žuvys. Čia jau matai gilio yra. Čia jau būtų visai gera vieta pažvejoti su dugnyne. Bet mes nežvejojam šį savaitgalį dėja. Šį savaitgalį save kankinam 40 km žygių. Po Veisiejus. Karšta. Vienas triukę nusimėtė, kitas trečias. Teks dabar nešti. Oras geras iš Vilniaus išvažinėjant, belia kaip pliušė, dabar čia karšta. Tai va, kiek jau nuvėjom? Penkis beveik jau. Liko dar 30. Tai va, kočiuojam. Ką čia valgysi? Troškinta kiaulieną su grikių košė. A tai skanu? Šitas geras skanus. A tai ką čia gamina? Kėdainių konservai gal? Oi, tas vis paskykas. Abu taip einam ir prieina toks dedukas iš sadybos ir va dabar reikės vešnės žmogui blogai su sveikata iki pat Vilniaus. Ko jūs tylit? Tai ruošimės. Reiks klausyti. Sutarėm, kad rytoj atvažiuosim, pažiūrėsim, kaip jis jausis. Jeigu negaluos, tai tada vešim į Vilnių. Gydyti. Tai va, tai būn. Da taip nieks pavežėjimo taks iki Vilnius dar nebuvo susišaudęs. Gerst. Kol dar nesužėlė, jis toks atviras. Liko kilometras iki Veisiejų. Varom palei tokį gražų ežerą. Ir turėtų vėl pasigauti antrą lietaus bangą. Jeigu matos, ten toks patamsėjimas. Nekoks, tai va. Tai svarbiausia davaryti iki pardės, nusipirkti, atsigerti ir tiesim žygį toliau. Liks ten kokį 10 kilų, ne? Mažiau. Nu tai va, kažkaip išsiviniosiu. Dabar reikia svarbiausia iki Veisiejų dasigauti. Jau vadu,
čia galėtume paeiti iki čia ir tiesiai, arba va šituo taku. Tai čia tas takas žalis ir atrodo ir bus. Nu tik čia tai, ne. O tai ten nėra tilto? A ne, va tas raudonas takas bus va, šitas. Tai paskui tu čia prie bažnyčios kažkur išlysim. Žalia yra draustinė riba. Taip, ne? Jo. Dar ne vakaras. Tau jau šūdlygė prasidėjo. Ką? Šūdlygė tau jau prasidėjo. Saulė nusileido, temsta, iki stovyklos liko keli šimtų metrų, nu vis dar žygiuojam, nu kažkur 11, iki dabar jau toj netoli bus 9, tai va taip, dar namus pasistatyti, malkų prisipjauti, valgyti pasidaryti, nu ir žiūrėsim kiek bus jėgų sėdėti prie laužo. Tai taip, va taip. Naktinis palapinių statymas. Tai galėsi pagreitinti šitą video ir atrodys, kad normali tempo jis. Kuš čia per trikampis. Mano namai jau stovi. Kažkaip radau jėgų po žygėlį iškart. Tikriausiai labai į lovą nori. Tai va. Pasistatysim palapkės. Aisim malkų. Aisim vodą kaisti, makaronų virtis. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Verdam makaronus, verdam vandenį arbatai. Ir bus makaronai su... Arbata. Arbata. Ne, iš tikrųjų tai bus lašiša. Ir sūrio. Ir sūrio. Ir va, padarėm jau apšilimą. O jezu. Kažkas malkus prinešė. Dabar jums į akis pašviesi. Va, žalias deginam. Kaip buržui. Ne, iš tikrųjų tai ten vat nulaužtas. Nulaužta eglė už nugaros. Soliukai. Dar nespėjom soliukų sudeginti, kaip populiaru Lietuvoj. Nežinau, kodėl tai žmonės degina soliukus, stalus. Išėjai pavėsinės, bet va. Oi, čia geras ribos, čia geras bus. Nu, to padažo aštraus ten, kur paėmė skaudą nuo jo. Nesubandu. Jėtininkas. Neturėjom kaip pasiem tos putros, nes pamiršom didelį šaukštą. Tai iš bombulę tiesiog nusipijom ir dabar turėsim kaip pasiemti. Bushcraftas. Bushcraftas, jo. Gerai, semk. Na, duokit savo bliūdus. Ir tai iškai bus atitinkai. Mano bliūdas, kita pusė. Aš tas kur tingi bliūdus plauti. Nu, normaliai sėmės. Normaliai, bet va, daržuvės paimsiu to. Tai va, ir po to sausmaišį ten tos rūbai, žinai, kažkaip bandai plauti. Aš kai jau grįžinėjau, tipo, man ten gavos, kad piškį dieną anksčiau baigiau. Šis planas buvo kitas, ten du tarcinalis parkas perį, bet man ten visą laiką praktiškai sunaudojau vienam. Neįvertinau ten to visą kalvotumą, kad ten tas trailas akmenuotas labai, nu bet nesmė. Nu žodžiu, taip gavas, kad tą vieną tą dalį praėjau. Tiksliau, vieną ten tokį trailiuką, paskui biškį laukinę tokią, žinai, visiškai vaikščiamą su kompasu grinai.
Ir tada jau tą oficialų, tą ilgą, žinai, ten, tai vis tiek, ir tai 103 km galas. Ir tais kalnais, nu vis tiek, nu sunku, žinai. Ir galas, kad buvau pasiėmęs ten chatą kažkokią, tokią miestelį, kur, tipo, per nakvot planavau ir pasiskalbė šiek rūbų. Bet aš tažiūrėjau, baigiau galas, kad man dar vieną dieną reikėjo kažkur pasidėti. Tai guliu stovyklį, ten lietus vės, skalauja palatką, ten taško, žiūrėjau, o, ir 4G. Tai jis užsisakiau, žinai, per tą bookingą kažkokį ten, kitam miestelį ten. Tokia kaip kambarė tokiam name, žodžiu, name. Tai vat, kaip Gabrielis sako, turėjau salus mušį, grinai tam ir buvau pasiėmę, žinai, kad kažkiek rūbus apsaugojo to drėgmės ir kad paskui išsiskalčiu jame. Tai privariau ten šampūną, kokį ten radau. Šitas kelnes, žinau, gal kokias kelis kartus, kol ir tos vanduo, nu, taip netrodo nešvarą, žinai. Bet, tamsis toks, žinai, toks. Tai kelis kartus, žinai, ten tą viską, tai realiai viską išsiklau, ten vonia buvo šildomas grindis, tai palatka, žinai, kad išdžiūtų, mėgvai iš ten pakepinu, viskas buvo nukrauta daiktais, kad dvi lovas, taip pat tokias viengulės, tai vieną daiktam, kitoj pats mėgu, vaikštų pliks, šilta, atsisikiu elektrinis radiatoris, nu maksimo karštas, tai išmėgulė, pasildau šilavau. Kai va taip ir prasiskalbiau, žinai, ir paskui ten vat irgi, vat, kuris ten galbūt mažiau netokie svarbu švaros rūbai, tarkim ten kojines ten. Dar kažkas ten, na, tų grindų šildamo vonioj padedė, neišdžiūsta. Kitas ten kažkokių pakabų prie radiatoriaus. Neišsidžiavinau ir puikiai buvo. Aš tai prisimenu, kai Lenkijoje, kai sustojau po 8 dienų, tai aš visą mailą, kiek turėjau, suskalbiu. Ir galvą plovau 4 kartus, kol, nežinau, ten... Nu, karočiu, neišsiplanu galvą. Po karštų vandenių, su mailu ten šveičiu, bet tiek priskrėti, tad... Bleštą tardu tokį Dr. Broners, jis būna eurovaisinį, bet gan online nusipirkti irgi. Lietuvoje daug kas parduoda iš tokio eko, žinai. Tipo, jis yra skystas, yra kietas, tai reikia imti skystą. Jisai toks išimžiauri koncentruotas, taip tris lašiukus užsilašinti, taip strankam padarai, nu, taip visai smarkiai užputoja, žinai. Ir jis yra visiškai natūralus ir, nu, visiškai suyrantis aplinkoj. Ir jisai, tipo, 18 viename, blėt. Ne, aš nesuskaičiau tie 18, bet tipo, kad kiti žmonės nebūna ant dantų šepetuką, tipo, išsilašino lašiuką ir, tipo, dantis valo, gali galvą plaut, gali praustis, gali skalbt su juo. Jis toks universalus labai, tai reiks irgi užsakyti, nes dar pabaigau vieną butelį. O tai nepaprašiau, tiesiog tada mailą pasiėmi. Nu, blėt, bet tu gali susipilti buteliau, kiek tau reikia, dozuotis normaliai. Aš iš AliExpress nusipirkau maišą įvairaus dydžio, tipo, tokių kaip užsukami, žinai, su tokiu, kur dar reikia taip prispaus, kad tipo tas vaikiškas, kur prasisuka. Ir kad įsuka yra toks plonas šlukas įsistato, žinai, kur tipo gali lašinti. Ir ten ko gero yra tam elektroniniam cigarečių skyšiu, kad tipo, nu, tu galėtum įsilašinti tipo tą skystį į tą cigaretę. Ir ten daug skirtingų dydžių, ten tokie iš vis ten po kokius ten gal 3-4 ml ir ten tokie jau didesni, žinai. Tai vaituos, žinai, susipildavau. Ir labai gerai. Būna išsaugo namuose kokią bletinę savo, net matau ten. Žiūrė, kvilės ten nolešis keistis, o geras buteliukas bus ten, kūrai blet. Tai ir jo, ir taip jau žiūri, kuris tinkamiausia, žinai. Kada ir, ten baigsis. Jo, ir kada baigsis, žinai, ir jau ką pilsi, to, žinai. Taip, taip. Tas aš pastebėjau. Arba būna, eini parduotuvį ir irgi matai buteliukas. Ir nesvarbu, kokios ten prekės, ar tau reikia, ar nereikia. Ir reikia to buteliuko. Ta, pirki, nedėl, žinai, kas ten, koks daiktas. Aš taip kažkada, nežinau, saldainis ten irgi buvo. Kažkie saldainiai ten, blemba. Tarp tokio, blemba irgi buteliukas, geras, nu toks, nežinau, ten gal kiek 100 ml. Ir ten saldainiai buvo kažkiek, nu, žiauriai ten kažkai sintetiniai, žinai, gal. Blet, man reikia to buteliuko, reikia ir viskas. Ieškau ir po to. Nebeprisimenu, ar nusipirko, man atrodo, kad ne. Aš ir tas perpakavimas visokių dalykų tikrai stulpa svorį ir vietos. Labas rytas. 9 valandas kažkur. Keliamės. Pakuojamės. Bandam kurt laužą. Nes šlapė. Lietus lieva šį rytą ir valgyt pusirčius. Tai va. Palapylių vestelis, pabiškį tvarkysis,
Čia jau baigi ten susikojus. Tai aš yra, nežinau, toks rūkas apsiniauti viskas. Žodžiu. Visas šokelės šiandien. Pažiūrėsim kaip šiandien, nežinau. Tiesiog da nieko. Viskas pasiruošime. Ramus ežeras, tuoj varysim pusryčio. Laužasi toks kaip būtų kas nors konteinerį išvertęs, bet plytų, šiukšlių, kažkokių malkų, kažkas vidurį dega. Gediminas vakar lazdą paliko laukuose, šiandien pasims va, tėdė. Gerai. Plius viena lasda. Tai va taip. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.